Labas rytas, draugai. Išmiegojau. Išmiegojau sudybo. Čia taip gerai ir mieguoti. Pusdešimt atsibudau. Žinučku, turbūt kokį šešį. Buvo jau atėjusi. Ramybė. Važiuojam į Salantų turgų su draugyte. Nesėjau į paroklyną. Sveikučiai, draugučiai, liekam su draugį į Salantų turgų. Pažiūrėk, koks vars. Kas per grožis Lietuva. Matau Salantų bažnyčią. Čia jūs susitikti. Jūs te draugį veš mane į turgų. Tik Lietuva, man atrodo, dar gražiau negu Norvegija. Varom po Salantų turgą. Mama nupirka suknelį dar vieną. А дедельс? Куперки? Ранкслостука перку. Ранкслостука. А бен на эса викавин? Palauk, vyro nupirka kepurę, ne? Kažkur reikia vyro nupirkti, aš vis savo perku. Kokias neger žmona, ne? Tavęs vyro neperku. Kiek čia visko gražos. Ojeta. Man reik Matildė nupirktas. Tas reik. Raudonas. Bus mažas. 3 eurą. Jo, Vaidas ir išsipirkitų į atostogų parką abonentą ir va. Euras, vienas euras. Kur radai, Justina? Pa. Ką radai? Dar aš pažiūrėsiu. Telpti į mėgstuką. Nu, ne. Nu, ką vien žalį jau nusipirka. Ir užteks šiandien. Jau į kėlį nusipirka. Tai nusipirka. Nusipirka kėlį? Nu. Tik stimkus iš 5 ar satydė. Ne. Eno, dai tu krautuvėlį, eno į kavinį. Įda, man reik šimt išsitraukti.
Galvoja, kad tau kavalieris. Da, ne kavalieris. Da, Mon aneki. Na, bet jį vaisė turbūt su šalia, net jau balė. Bet jį nemaža šalia. Ne, nori. Šai Norvegijoje turi kapustį. Lenkišką kapustį turi. A, tai su vilkį nupirka? Einas. Man per daug gerai. Vilkas yra stiprybės. Aš kažkam su kupra nuga ir nupirka. Nežinau, ar Arūno Valerijų. Kautam, aukštį tikrautas. Ai, nesu šiandien tikrautas. Einam į pakalnutį. Valgyt legendinį kepsnį, bet ar aš suvalgysiu to kepsnį? Nu, tada bus visai pavargusi. O, kiek įspūdžių Lietuva. Ha? Nu. Jau man šiandien kalėdus prasidėjo. Vakar man jau prasidėjo kalėdus. Jau čia pilnai žmonių, ne? Jo. Ne žmonių? Čia braškis. Braškis. Kavinė pakalnutė. Šiandien ir pusninks. Reik valgyti tik žuvį. Dienos pietus. Kas čia ir? Lidek? Menkė. Menkė. Manau, kad skaniams tik. Man žuvis į burlius į pat skaniausi maistį iš tikrųjų. Nu, privalgėm pakalnutį, pasidėjom kaip pas mamą. Salunta ištuštėjo, nes baigės turgs. Bet įdomiausia buvo, kad manim atpažin vien turgos moteris. Sakau, kur aš girdėjau balsą, sakau, ar iš TikTok'o. Sakau, ne, gal iš YouTube'is. Labai faina, kad atpažin. Įdomi. Labukas pasisveikins iš sodybas. Grįžom iš turgos. Pavalgėm pakalnutį. Sušalau ir pakalnutį ir paskirpėjai. Kažkaip labai šalta atrodo Lietuva. Pradėt snygti. Ten priprūd matos citrinėlių pėdus. Nežinau, gal ryto galą biškį pafilmuosi. Nu, labai gražia. Šalta. Šalta, šalta. Pavargau, sušalau. Jau nebežinau, ar aš noriu tų balių važiuoti. Trobėl šiandien šilta. Židinys dėg. Ir ta šildytuos labai gera šilda. Ruožis gal dar nenuvyt, pažiūrėkim. Ne, gal nenuvyt. Ne, nenuvyt gražis ruožis. Kokia glūtė pasipuošė. Omžin. Parodys, ko nusipirkau. Čia tas salantų turgs ir kaip koks tradicijai, kaip kaip nostalgijai važiuotienu. Reiks pailsėti ir keliauti pas vaku. Paskui važiuosiam į jubiliejus, 7 valandį ir jubiliejus. Dabar parodys, ko nupirkau. Čia tas kojins nupirk draugi man vyru. Čia jį turbūt vilna. Šiandien apsidovanavom, apsikojiniavom. Vilna čia ir aš anas vyru irgi nupirkau. Irgi vilnams kojins. Čia nupirkau mažutį vėšį Norvegiją kalėdinį skainyti.
Berniukam nupirkau irgi, nors ten kambarį šilt, bet jeigu kur nors važiuos į svečius gal kalėdų švieskelius apsimoti. Dukrytė nupirkau kojins. Anu, ai čia ko tu anraš. Aš galvoju, kad čia ir su kokybiškia angora. Bet gal ir ir. Nėra aš medvilnė. 50 medvilnį, a, čia tik atrodo, kad vėl vyrų kepurį nupirkau. Vyrs gaus dovanų. Tus reiks vežti į Norvegiją. Tus reiks nešti vakam. Ir žentą nupirkau kažkaip simboliškai, sakau, pranugarį. Nes čia, aišku, pranugarį vilnus turbūt į žvejybą važiuoti tenam bus kojams. Va, ir dar parodys, ai, mėgstuką nusipirkau. Mėgstuką. Žalia. Kaip čia reikia šitais parodyti. Tiksiu blizgučiu. Gražiai atrodo. Biš toks laisvoks, bet gražiai. Aš pokalį su sagutėm. Ryt apsimaustam jubilėjo antrą dieną, kai išmygosim. Ir mama nupirkau dar suknelę. Išvers parodysim. Tu raudon, kur parvežiau iš Norvegijos suknyti, mama ir per trump. Kažką pasikabėm. Anu, gal padaryti kaptūnį. Dabar dar nupirkau, čia taip nebrungi šturkas. Gal kada... Gal ta nebus per mažą. Taip maloni. Ar antrą dieną apsimaut, galės įbilėjau. Nebuvo labai brūnį. Tai va, draugiuką. Dabar išpailsės ir eis, jau kažkaip nebenori niekur atrodo važiuoti. Bet reikia tai reikia. Draugi, nupirk mum kalėdinį duovin. Jisai, kad ant mum nepatiks. Pažiūrėsim iš veido išraiškos. Nu, ko tu gali mum nupirkti, kad nepatiktum? Nu, žinau, kokia tu esi. Nu, bet duovin turi patikti, tu nori, tu nenori. Tu turėti vis, nesistot. A, vis tu? Jeigu tau nepatiks, kad čia... A, čia ir iš ūkinių reikalų ir iš... Ne, jo, aš jau daug priešti. Jau didesnį intrigą. Vėl reikia. Nėki, norinčių. Gal nepatiks kitam šiam. Nu, ne jau ką, kur ar mum gal būt. Jeigu duovanai tą kitą. Štai, žinau. Kažkas. Šiesi labai. Va, ragana. Va. Ne, ragana, čia ir namų sergitojas. A, ne ragana. Vyrščiai. Vyrišks. Va, su visas dokumentas. Va, nu, čia gyvena. Nežinau, norvėšį, norvėgį. Koks pats. Ei, nu, saugus pats. Čia, bet... Namus sergitos. Bet anam reiks vartų sugalvoti. Nu, akas anam. Šveisio, nu. O kokiams... Ką? Kokiams dar kažko kito reikšmė, ne? Vienai. Ne, švyrus, ne, švaidinus. Dar vyru. Kaidiko man seno paskaityti. Eina, savo. Meilė ir laimė. Nes meilė ir laimė. Duovana. Eik, tu labai džiaugiasi. Raganas ir naminukai. Meilė ir laimė. Nu, kuo daugiau reikia. Nežinau, vardą, to yra pačiam susigalvoti vardas. Čia reikia sugalvoti vardą. Gimimo data ir kada ateinams. Reiks išsirašyti, kada ateinams. Nu, gražus. Nu, labai gera duovana. Nu, čia pasakiš duovana. Nežinau, rasa tu, ar tai rasa labai patik, kad turi į salantus, ane išlėvežį. Čia į česnaks, čia saugo nuo blagų. Oj, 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 nu, aš labai džiaugus. Aš galvoju, ne. Nu, labai paindavo. Tik simbolinį labai. Mhm. Nesi Norvegiai, ne, ons jo, čia, man atrodo, gyvensinis. Lietuvis. Anam čia, man atrodo, čia vieta.
Nu, labai tikrai kvardu sugalvoti. Gal kas pakomentuos? Aha. Gal kas sugalvos vardai pakomentuos komentarus. Nu, draugai, išvažiuojam į jubiliejų. Palinkėkit sėkmės taksist. Blogi kėlis, kada grįš sekmadienį. Nes dabar jau čia savaitgalinį kėlis. Sėkmės palinkėkit. Ugnus deg. Aha, atsius. Šiandien aš jau esu Norvegijoje ir pirmadienis, bet šiandien įkėliau jums vlogėlį iš penktadienį, kur mes praleidom labą gražį pusdienį su savo geriausiu vaikystės mokyklos draugė Justina. Ant manim nuvežė į Salantų turgų ir mes pasivaikščiojom kaip senas geras laikas. Aišku, ten niek labai jau nėra įspūdinga. Bet, nu, ta nostalgija vis tiek, senų laikų nostalgija visiems seniai reikalinga. Apsilankėm kavinę pakalnutę. Pavalgėm. Ten ir kap pas mam, kap numu aplink. Tai, gerą žiūrėjom, draugą, ir nesirkit. Aš irgi dabar jau žiūriu, kad aš čia susirksiu. Kad kiek aš čia iš Lietuvos tų vyrus parsivežiau. Vyrus serga irgi, bet dar laikaus, nenori sirgti per kalėdus. Gerai žiūrėjom, draugai, ir ačiū, kad esi su manėm. Ir gerą jums švenčių laukimą. Iki uks.